Galvojom, galvojom ir gimė labai paprastas pavadinimas – oro navigacija. Visiems atrodo, kad aviacija – tai lakūnai ir stiuardesės. Dar mes esam tokie vat, skrydžių vadovai. Mes pripratę daug dirbti, tai darbas vyksta 24 valandas per parą. Visi skrydžiai, kurie praskrenda virš Lietuvos, patenka mums į ryšį. 12 klasėje mano teta pasiūlė atvažiuoti čia į skrydžių valdymo bokštą, nes buvo reikalingi skrydžių vadovai 14 metų, kaip čia dirbo. Tikri lėktuvai, tikri žmonės skraido. Pradžia nuo nepriklausomybės atgavimo laikų, apie 90 metus, kai buvo įkurta valstybinė įmonė Valstybės skrydžių valdymo tarnyba. Po 10 metų keitėsi pavadinimas į civilinės aviacijos direkciją. O nuo 2001 metų mes esame valstybės įmonė oro navigacija. Rygoj kažką mums dėstė apie kompiuterius, apie ką, tai mes galvojom, iš ką jie čia kalba. Temperatūrų žymdavo visą šitą patalpą, nebuvo gyvos vietos, kur netgi ir atsisės normaliai. Turim naują radarą, turim naują tupimo sistemą iš abiejų pusių, turim naują navigacinę įrangą. Pakeitėm kilometrus į mylės, metrus į pėdas ir panašiai. Lietuvoje yra 4 pagrindinės darbo vietos – Vilnius, Kaunas, Šiauliai, Palanga. Ir aš labai džiaugiuosi, kad patekau į Šiaulius. Esam Šiaulių skrydžių valdymo centre, Zokniuose. Iš čia vadovavom skrydžiams atliekantiems NATO oro policijos misiją. Čia dirbu 10 metų, daug pasikeitimų tiek pačiam aerodrome, aplinkoji visoji, kolektyvas mūsų. Kaip girdit, darbų čia užtenka. Pagrindiniai iššūkiai tai siejasi su karinės bazės specifika. Pagal jau susiklošusią tradiciją, į Šiaulių skrydžių valdymo centrą patenka jauni skrydžių vadovai, baigia Gustaičių aviacijos institutą ir pradeda iš čia dažniausiai. Albinas Balčiūnas, valstybinės įmonės oro navigacija, Palangos skrydžių valdymo centro direktorius. Kolektyvas mūsų nedidelis, 25 žmonės, 12 inžinierių, 9 skrydžių vadovai, nu, administracija mes tik tai 3, specialistai, pavaduotojas. Stengiamės dirbti taip, kad nereikėtų generaliniam direktoriui vadovybei labai taip jaudintis, kažką sprendžiam savo problemas. Aišku, didelis palaikymas iš jų yra. Taip, pabandėm filmus kurti ir pasirodo, kad pas mus ne tik tai geri darbuotojai, skrydžių vadovai ir inžinieriai, techninis personalas, pasirodo, jie dar labai puikūs artistai. Kiekvienais metais organizuojamos vasaros šventės ir kalėdiniai vakarėliai ir visada būna kažkas naujo, įdomaus, sugalvojama. Aš kalbu apie skrydžių vadovų futbolo komandas, kur suvažiuoja visos šalys, pavyzdžiui, italai net kartais net 16 savo komandų pristato. Didelės tradicijos, kurios tęsiasi jau, man atrodo, beveik 20 metų. Krepšinis. Kažkaip tai pas mus taip sutapo, kad jie apsauga atėjo labai aukšti vyrai. Po truputį tobulėjo tą komandą ir šiais metais Vilniaus lygoje oro navigacija užėmė pirmą vietą krepšinį. Kokie skrydžių planai ateina? Kas ketina atskrist? Kas ketina įskrist? Kokios informacijos reikia? Buvo tik 34 gov, nukrimuoju nuo Romėnį Jalką, nėra nebuvo 120. Dažnokai stresinių situacijų būna. Reikia mokėti susivaldyti, suvaldyti tą situaciją, greitai reaguoti. 400 egzitų statau. Aha, tik egzitą 400.
vienu metu turi mokėti daryti kelis darbus. Taip, ką nors susirašau. Aišku, patinka dirbti, nes mokiausi tam ne vienus metus, sekiau tą. Norintiems ateiti dirbti, palinkėčiau dėti visas pastangas ir nepraleisti kiekvienos galimybės kažką naujo išmokti. Ką neseniai sužinojom, čia bendraudami su ispanų kolegomis, oro, sako, oro, ispaniškai tai auksinė, auksas, nu tai pagal ispanų kalbą tai yra oro navigacija, auksinė navigacija. Jūsų skrydį lydi mūsų akis.